esperando. Stai iki, viduje. Stai. Ale prieky musie, prieky musie. Dzień, dzień, dzień. Молодец. Ватоки, короче, шоу. Gerai, toj greit. Gerai. Žinai, nervų gunna pasi. Davai. Pala, bandysiu vargę prasukti. Alu. Alu. Kručia, mažukam bongų reikia. O už kiek? Šimtukas. Kručia, Samsung Galaxy, Galaxy's matysi Galaxy's. Man reikia LG. Oh. LG man reikia. LG, palauk, pažiūrėsim. Ką turiu sortimentą, tai nebent galiu pasiūlyti Xiaomi Weed bongės, Huawei kokainų bongės, kručia. Ir Huawei, žinok. Nebent galiu Pineapple bongą pasiūlyti. Pineapple, va, jau Pineapple. Kažkas tokio. Palauk, tu dar tikrai tai pažiūrėsiu, ką... Oi, čia biškiai, žinok, čia... Palauk. Nu, čia savygina iš karto, insiktas. Kuš čia dabar tau prasimuši? Tai šimtukam. Čia kokia aš turiu? O? Tai čia šūdas ir... Ne, čia Huawei. Tai va šūdas, sakau, aš turiu naujų metų. Aš turiu 21 metų, kurio čia Pineapple. Tai gal paimčiau? Tai davai, imi. O aš kiek siūlai? 128. Ne, jeigu nemokamai, tada paimu. Ne, ne, taip neveikia verslo, žinau. Ne, tai neapsimokama. O ką? Kročia, wow, šitą neatleišiu, žinokit. Tai 111, gerai. 111? 111, jo. Tai tu man paduok, tada aš tu duosiu. Ne, ne, tu padu pinigus, aš tikrai čia, žinai, paskui... Ne, tai tu mane apgausi. Bazaras? Nu, tai turbūt aš nežinau tavęs, pažįstu. Jis neapgaudo, žinau. Neapgaudo, žinau. Aš kur man žinot, čia nepažįstu. Aš žiūrėk, matai mano knygą, matai mano knygą. Aš matau tą knygą, ten lietuvių, kročia, kultūros. Nu, tai nesmė, kročia, kaip vadinasi, bet, kručia, aš turiu reputaciją gerą. Tu turi, ne? Jo, kručia. Tai mes irgi turim reputaciją gerą. Na, aš matai, aš kručia dirbu. Tai aš irgi dirbu, jodai. Lep, man duotum tą bonką, aš tu atvešiu pinigus po to. Duočiu raktus palaikyti. Namų raktus, va šitos. Man mašinos raktus, me duoti palaikyti. Ai, mašinos, tai galiu duoti. Tai duok mašinos raktus, kaip pustat. Tai ne šitos. Šitos, šitos. Ne šitos. Ne, kitos, va tos, va. Ne. Ten, kur rūčia vaikai, jaučiu galės, aš ten noriu. Man yra su galva blogai, gali man padėti. Padės bongas tavo, kur rūčia. Bongas padėti. 108 eurai ir tavo. 108, čia per daug, na. Aš į bongą seltai nuvažiuoju, man užpytisą padaro. Gerai, 108 eurų, kai čia pridedu turkiškų peilių rinkinuką. 20 eurų todu. Ne, 15 tada, 15, kada čia arba nesidėrėsiu. 15 eurų todu. Ne, narkui, 12. 13. Neapsimoka man už 13, už 10 tada. 12,5. Žiūrėk, 10 ir duodo banketo vienuosi. 10 eurų? Ir duodo banketo vienuosi. Davai. Davai, imk, kada čia. Tok man bonką aš paimsi. Imk. Da, jinai drausiu. Davai, trauk dar vieną. Gerai, imk. Leidžiu. Imk. Gerai, išbandytas veikia, matom. Tai dabar puikus žinom. Nu, paimė. Dabar duok 20. O, paduosiu iki šiandien. Na. O. Gerai, karači. Nu. Tai da bankį tau priklauso. Ai, bankė man. Jo, stovėk vietoj. Į kojas plačiai, rankas plačiai. Stoviu. Atsargiai mašiną, jeigu surakink, kad nebūtų nesąmonė. Jo, patikrino, viskas gerai. Čia nartai. Tai sakiau, patikrino. Gerai, nu. Gerai, gerai, stovėk. Jasi, taigi bankį priklauso. Uj, tau priklausi. Visą gerą. Jie, žuvim, gaudom. Šį video remia Zap Hosting. Zap Hosting teikia pigias bei kokybiškas serverio hostingų paslaugos. Čia galite rinktis daugiau nei 100 žaidimų hostingų. Ar tai būtų Minecraft ar 5M platforma. Taip pat verta paminėti, kad tai yra oficialus 5M partneris. Tad jei norite susikurti savo roleplay projektą, galite tai padaryti čia. Jeigu kils klausimų, Zap Hosting turi keurą parą veikiančią pagalbą, kuri jums padės su bet kokiais klausimais. Taip pat savo užsakymę panaudokite kodą FUKSERIS, kad gautumėte 20% nuolaidą. Visos nuorodos bus video aprašyme. Va, geri dalykai. Ne, uj, uj. Po policiją važiuoja. Sapadoja apsirūkė, pažiūrėk. Nu, sirenas yra, bet nesu. Jie kara čia, tipo, naudojasi tuo. Jie tu naudojasi. Pranešiu policiją iš apie jos. Uj. Pui, tu nauk.
ką tu čia? A kaip važinėt, ponas? Draugas sužeidė. Bet tai su švyturėliais, tai jūs naudojate švyturėliais. Ir čia vapšiai kažkoks... Jis viso mento mašiną, pažiūrėk, jis apsirengęs kaip tas delivery driveris. Duokit bintą, prašau. Neturiu aš bintą. Pareigūnas neturiu. Per jūs kraujuoja draugas dabar. Iš mašinės pats iškrito, ne? Aš neiškritau. Jūs užblokavot kelią. Jūs užblokavot kelią. Žiūrėkit man, kojas skauda sulinkęs. Ne, nu klausykit, jūs mane dabar pražrinkit, aš būčiau sveikas gyvas, kaip mano nugara dabar jaučiasi. Jūs mašinas iškritai, pričiom čia aš. Neiškritau, jūs mane trenkitės į mašiną, žodžiu. Žiūrėkit, jį tuoj dar nutrenks, nenorit pasakyt, kad suimt. Pavšiukina pasigrapščiau. Suimt. Man pastipžinio gal įsikviesti. Tai už ką jūs dabar paaiškinkit, dėl ko jūs... Aš tiesiog, kad man keliat grėsmę dar. Aš nekeliu grėsmės. Kai? Man taip atrodo, kad keliat grėsmę. Man stuburas skauda. Iš mašinas, kuri neauktai į nulį visiškai. Matot? Man baisu dar aš... Mano yra liga. O jūs šikna knėžti, tai ten, kad nesipavizdau. Tai pareigūnas, jūs turit bintą? Bet turiu. Taip, bet jūs mane dabar sužalojo taip. Kaip? Tu iš mašinas iškritai. Nu tai bet jūs dėl to, nes jūs užblokavot. Bet jūs užblokavot, jūs... Jis dėjom stabdžių, aš jau skridau. Jis, nu, bandėt blokuot mus, kad skrisu, jis. Grinai specialiai, va, aš žinau, kad jūs nepykantą jaučiat. Niks nelakstu. O tai mes norėjom pasakyt, kaip jūs važinėjat. Va, tai va, brum, brum, abiem pusėm. Aš šiaip tai mentas esu. Aš nesmatu viskas, papeikimą rašau. Papeikimą. Siūsim į kalėjimą. Ne į kalėjimą, bet papeikimą parašysim tikrai. Su draktoriam bus nekeis. Prisiknysiu kažkie du žmonės, nežinau, ką su jais daryti. Žmonės, ne žmonės mes. Norėsiu pavairuot? Nu davai, mane jau biškiai geriau traukia. Freak tu! Oik tu, na, sėnė, žinau, biškiai nepratęs prie vairavimų. Bet neatsitrenkiau. Ne, viskas dar. Kažkaip čia šoka kažkas. Kas nutiko palietas? Va, atbėga, dar vienas. Aliu, kaip. Žiūrėk, turim pasiūlymą. Duodam, kad aš čia be medžiagų, tu pusę parduodi, pusę mum duodi, kad aš čia sumos. Pem, pem. Nežinau, gal. Nesunkus darbas, žinai. Bet sakau, per pusę, kad aš čia pusę mum atskaitai jau iš ką paduodi, pusę, kad aš čia savo basilėj. Viską duodam. Nežinau, nežinau. Tai kas... galvok. Kitaip susirasim ir sulaužysim koją. ne, jau ką. Tai arba, žodžiu, varom duodam, kada čia numeriuką paliekam, ar paskui atsiskaitinėjam, arba kada čia kitą žmogų ieškom. Nu tai gerai. Tai sieskinu. Bet kada čia tu, ką tu dirbi? Taksistu. Ai, nu pizdum. Tai parduosi kokiem, kuriuo čia... Taksistam. Taksist. Na, jeigu tau gerai seksis, tai žodžiu, galėsis man didesnį procentą pasilikti. Tai, nuvažiuosiu šaipas pasidu. Tai nepais. Lengva kaip du kartu. Ui! Asilė kiaušinė. Ką man ginklą išsitraukt? Tai jo, kaip gerai čia įsisodinsim. Paskui mes jį ten surišim kažkaip. Gerai. A, tai tu nori abudą? Vieną. Draugą paliksim, žiūri. Sėsi į mašiną, žodžiu, nuvažiuosim kažkaip biškį. Va, tu kiaušik taip. Nes čia taip prie pat tai. Jo, ir ant sikas iškės mentos, tai nespėsim badais paimti. O, ką? Žodžiu, vėl kažkai. Alu. Važiuokit iki banko. Pisi, taigi paduosim, įsidėsi, žodžiu, nėra laiko, mes turim skubėti. Sėsi, palik čia mašiną, žodžiu, nuvarom, paduodam, kihatus. Pasiėmė, žodžiu, numeriukas, apsikeičiam, paduosi. Palik draugėlį, daugiau mašiną pasaugo. Max, užtruksim, nežinau, 5 minutės, jei greitų važinėsim. Draugas, akiliai stebėk mašiną atsingėti. Numerį, nurašyk kažkur ant lapuko savo. Tai reikia atkurti mentų, kad nebūtų čia bijo pat. Gerai. Jis mašinos. Karučiai. Gerai. Apieškok tu jį. Apieškosiu, nu pažiūrėsim, ką turi. Turi kažką, kokį peilį, kokį ginklą. Aš tuščias. Na, gerai. Suveršim tau rankutės. Gal nereikia. Prašau, vyrai. Reikia. Nu, tik įvykim, jis rankos nenatirps. Ir aš turiu sudaryt, ponas pilietis draugas. Va, sės. Lip. Per ką? Sės draugas. Pirsek tai diržu. Užsegu tau diržą, va. Šitą įman. Kioskas, kada čia mane pardavė energetinę, na kartą vėlus apikau. Duris atidarau. Na, daryk tu tam duris. O kur man? Kur man išlungis, išlungis traukį koją. Policijas važiavo? Nežinau, lyg tai stovio kažką. Gerai, aš paimu čerpicą, mišinai. O tu, jei kažką pareigūnam pasakysi, mes te susieksim. Iš privato. Ar klausyk manęs? Lietuvą mišę nepavyko. Gerai, aik su mumi. Gerai, sės greičiai, sės.
Jis. Daryk duris, tai... Atsidarau. Kur? Sustresavau, kur prasklūdo. Aš galiu seifą bandyti greit ištraukti. Šitą... Štiš. Į vidų. Eini į vidų, staigiai. Staigiai, vidui. Staigiai. Staigiai, eini į vidų. Na, klaupkis. Aš jei ką prisijungsiu įkaitą, jeigu man tai atvažiuos. Vierkas. Pa, važiuom. Aš kaip baba iš įkandosiu iš tapkės. O, bėgit, bėgit. Gerai, tu kaltas. Aš vairuoju. Aš galėjau, kad čia klauptis tiesiog. Davai, parduosi man vairą. Čia čeržas, tai nebus lengva. Čia, žinau, šakės. Uik. Čekit, dabar į kairę. O, žiūrėj, susimėti sen. O, gerai. Jis seko mumis. Gaza. Mes nekalti. Mus mentai gaudojo. Aš apie sūkstamą galvoju, nebegaudys, kad aš... Mes netoli rušėjimo. Reiktų... Padėkite man maldaujų. Nupytino, ką tik. Aš esu jį kitas maldaujų. Sen, čia labai negerai. Jau 3 mentų, na, žinau. Į pagalbos, bus pagalbos. Palauk. Tai gal galit atvaryt padėt, žinai. Viskit greitai, man buvo. Važiuojam link vyčio to zono. Važiuokit link vyčio zonos. Geltonos. Skirin link paleto mes važiuojam. Mes link paleto dabar važiuojam. Į autostradą įsitam. Nereikia visų stulpų trankyti. Senim, aptiktis dreisas. Ai, palauk. Galiu bandyt duoti suktinę. Ne, žinau, nemanau, kad gerai idėja. Aš ir nematau. Kas čia buvo? Iškrito dabar tikrai. Pametim sen. Pametim. Geltonas variklis. Man labai pilkėja mano kysė, aš nieko baig nematau, kur čia... Labai negerai tada. Tie neonai nepadeda, žinok sen. Išjung galėčiau, bet augiški žaibotų. Tai va. Nu, draugai labai atsilieka. Nelabai. Negerai, palauk, aš gerai, sustok, aš tau sukti nepaduosiu ir važiuoju. Nelaikas. Sveiki, pareigūnai. A, kodėl jau mus spitink? Nežinau, spitink. Apsisuksim, tai mums už laukos kelią, žinai. Galimai. Atvažiuoja? Sakė, dar vieni mentai atvažiuoja. O jie mums atvažiuoja padėti, nelabai? Nu, jie važiuoja. Į paletą važiuojam, prie mentinės paletą. Sugrįžtame pas Santos. Važinėsim atgal pas Santos. Mus gaudo Chargers ir Mustangas lyg ar kas. Kas čia per mašiną? Čia buvo tas Chargeris. Už mūsų? Jo, kai žinau. Man rodos, ne. Ai, ne, čia Mustangas jaučiu. Nu, man ir taip pat. Aš nelabai spėjau žiūrėti, žinai, tai gal kada čia. Ai, nu jo, tu vairuoji. Tai mes įsukam, gal mes čia galvo, kad šiaip važiuojam pas mamą. Ai, pas mamą? Ir tipo, jis sakė, kad nepavėliuok. Jo, atšals blynai. Nepavėluoja. O čia jie? Jie buvo, tai? Atravažiavot mus, ar ne? What the? Ai, jūs turim? Gerai, važiuojam toliau. Kas čia darosi? Nežinau. Man blogo, sėdė, man blogo. Ai, palauk, aš tau suktinį padosiu. Man blogo. Aš tau suktinį duodu. Daug suktinį. Štokit. Aš ponas nieko nepadarė. Persėdau, jie persėdau. Netoli paleto. Jūs mus pitinat už nieką. Ta prasme. Sėdė, man stuburą skauda. Dar vieno žipas prisijungė, žinot. Čia visas studentai gaudys, nelabai gerai. Užgesino variklį. Reikia kažkaip pro mašinas pralikti ir kad mentai įsipirkti tai vieną iš jų. Arba kažkaip gal nupitinkit juos, jūs nepavysit mūsų, ne? Vienas iš mūsų, tai aš. Va tokį, kada čia šaulio. O, double. Sukite. Pats nežinau. Susukite, čia navigacija, sako.
Gerai. Maladins. Šaudo juos. Paik tu, man. Ir vieną, vis vieną turim dabar, bet maniau viskas jau. Lemba. Bus dabar žiauriu prieš eismą, važiuosim seniai. Na gerai, na gerai. Bandysim kažkaip numušti. Dar variklis gal tonus. O! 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 Bet jis vis tiek gaudo, karečiai. Eik tu. Vis tiek atstumą pagavai. Tik į priekį, kaip mamos sakyti. Tik į priekį. Tie vėjas. Jie taip stipriai vėjas. Ne, gerai. Dabar labai negerai jau. Kažkaip daugiau atsirado. Atsisukot. Jau du džipai. Kaip, blėt, kaip. Seniai, mes važiuosim taip, kol baigsis kuras. O kiek yra? Nedaug. Negerai tada. Seniai, mes prieš eismą važiuoja. Mes dabar čia tamsukai šiknoja. Na, aš taip jaučiu, biški toks pritaužęs. O? What the fuck? O, anuos kart buvo tai žinai, jau buvau užsvedęs. Glynų tikrai nevalgyti nuėjau. Jau nieko nevalgyti. Ei, tu na. Dėjau aš ant šito pagaudinių. Daiksis kuras, na. Sunkiai žinos. Kur mes tavo žemar? Sen, aš nežinau. Aš šauku galą, sen. Palau galai, eina į bagažinį iš. Sakysi, jei ką nieko nežinau, bagažinė galėjo. Liko tik vienas. Pagavai. Pagavau, bet grįžu atgal. Bandom apsisukti. Ai, matau dar vieną. A, man jau. Matau dar vieną, kaip aš. Kur priekį? Gale. Kur mums čia dabar važiuoti gerai? What the fuck? Ja, turi. Dabar lūčiai. Mes apsisukom dabar. Cirkelį važiuojam. Nu. Jau važiuojam link kalėjimą. Kuo tai metas įskirtų? Liko du ekipantai. Nu. Dar vienu. Seniai, aš pro driveris. Šitą pusį, nežinau, kas ką ramą, kas ką darykit. Jo greitkelį į kolonėlę ką tik pravažiavom šitą. Dabar važiuojam link... Kur yra, kur yra? Nežinau, važiuok link kalėjimą. O. Bet jie autostradai, man rodo, šokiai autostradai išėjimą. O, gana. Pušo, blokuoja. Nepataikai, mes toj būsim. Link kur važiuot, link kur važiuot. Važiuok link kalėjim, kurią kalėjimą laukia tik jau. Gerai. Jie mato, sakė, nežinau. Va, jie priekia mūsų, jie priekia mūsų, žiūrėk, žiūrėk, čia. Važiuok į dešimt, važiuok. Maladies. Bėg, čia tas važiuok. Įkut, maladies. Važiuok čia ir į dešimt. Gerai, slepiamės kažkur. Jie dabar mato, mus mato. Aik, aš manau viskas. Aš irgi taip pačiai. Man taip stresas yra. Seni man džiaugiu ir tą vairuotą turi, man jau baigėsi kuris. Mus pakaustoj. Palauk, mums reikia kažkur. Žinau. Viskas ramiai, seniai ramiai. Jis gaudo? Neturiu bakelio. Turiu viską. Pripyliau. Draugai žuvų to? Aha, va ten jie va. Tai jau nevažiuojam gerai. Mano diet, skarau čia eiktų, na, pabėgom. Ta, galim vėlės šitą mašiną čia palikti ir galim grįžti su kokia. Jo, galim, šitą galim paslėpti kažkui plauk. Tu tada lipk, aš paslėpsiu mašiną. Yra ba. Platus pasirinkimas, 1, 2, 3. Pika pamažu pasijau. Kuri? Opa. Palauk, va. Davai. Grįžtum, su kyla santa, sakyt, niekur, niekur. Aš iš priekio. Aš įstokysiu. Aš su cėrai davu iš jų. Jau iš tų patiesių. Pabėgimas. Nu, davai. Nematau, kur važiuoju.
Manau, viskas jau, žinai, gerai viskas bus. Čia? Jo. Jūs bet vienas kadras. Aha. Dėkui labai visiems, ačiū. Lektam. Po žaibą visiems. Ačiū. Ačiū. Galima švieną irgi. Gerai, laikau, tik neikiau šūsų.